Labas draugai, labas Aistė. Matėte jos klausimą ir šiais klausimais pilnas paštas. Ir jų dar daugės, nes dabar jaunimas jau nenori dirbti kitiems, nori daryti savo, turėti savo, kurti savo. Nebūtinai tai yra verslas, tai galbūt kaip amatininkas, ne, bet iš tikrųjų dirbti pačiam savo. Ir šių klausimų daugės. Ką aš galiu atsakyti, kaip ekspertas ne tik savigdos, bet kaip ir verslo žmogus, tas, kuris pakeitė daug veiklų. Duosiu keletą instrumentų Aistį ir visiems tiem, kas susiduria su tokia pačia problema, o mes žinome statistiką, dėja liūdna, 90 virš procentų verslų per pirmus 5 metus bankrutuoja. Ir nu, tai liūdna statistika. Todėl einam paprastai žingsniais. Pirma, tai kad daryti verslą arba daryti bet ką, reikia tai mokėti daryti. Ar Aistė ir visi kiti, kurie bando daryti, ar tai kur nors mokinatės. Nekalbu apie tą verslo valdymą universitete, kur mokina kažkoks dėstytojas, kuris niekada neturėjo verslo. Nu, nebūtinai, kad jis negali išmokinti, bet nu, maža tikimybė, nes jis nėra praktikas. Taigi, pirma, kas trukdo, tai yra nemokėjimas. Toliau, antras, kas trukdo, suvokimas, kad verslininkas irgi yra profesija ir jos reikia mokintis. Dažnas galvoja, kad aš nesimokinsiu tapti verslininku, man nereikia nieko suprasti, mokėti, lavinti įgūdžių ir iš viskas tai yra. O man reikia surasti nišą, gerą produktą, iššokti kažkur tai į gerą vietą, šiltą vietą, turi pasisekti ir taip toliau. Visiškai neteisingai ir tas procentas, kaip bankrutuoja žmonės, parodo tai. Trečias dalykas. Visiškas nesuvokimas ir nežinojimas dėl pirmo punkto. O kodėl dabar, vat, pavyzdžiui, Aistė ar kiti mano, kad verslas vystosi lietai? Iš kur ta patirties, iš kur tos žinios? Kodėl? Gal kaip tik dabar taip, kaip vyksta, taip ir turi vykti. Tai yra procesai visiškai natūralūs. Ir todėl čia reikia turėti žinių ir supratimo, ar tai normalu. Tarkime, jeigu jūs auginat medžius arba mišką, ir norėtume, kad po metų jau būtų tos eglės, nežinau, 5 ar 10 metrų, tai yra nerealu. Ir kaip galima ant savęs pykti, nepasitikėti arba manyti, kad tas verslas blogas, dėl to, kad eglės neauga to greičiu, kuris norėtumėt, kad augtų. Tai be abejo, šitas punktas sunkus, nes o kaip tada turi būti? Bet jeigu jūs pirmą ir antrą punktą įgyvendinsit, įveiksit, trečias savaime susitvarkys. Ir nekils klausimų, abejonių, nepasitikėjimo savimi, nebus tiek daug bankrotų, kai jūs pirmą ir antrą punktą įgyvendinsit. Tad trečiam bus aišku, ar tai greit verslas auga, ar lietai, ar taip turi būti. Tai, kad aš dabar turiu papildomą darbą dirbti, pavyzdžiui, kaip nu Aistės atveju, nors tai šaunuolė, ir mažai tokių žmonių, tarp kitko. Todėl Aistė viskas pavyks tikrai. Ir gal tai visiškai normalu, kai dirbi papildomą darbą, kai išmoksti tą verslininko savybių, kai išsaki savo verslą, taip paprastai sakant, supranti jame vykstančius procesus, eliminuoji kažkokias klaidas, automatizuoji kažkokius procesus, kažkokius tai ten surandi žmogiškosius išteklius, išmoki žmonės ugdyti, atrasti, identifikuoti, atpažinti, pastatyti tam tikras kitas vietas ir taip toliau, ir taip toliau. Todėl šitie trys punktai dar kartą. Pirmas. Tai yra, koks buvo pirmas? Antras verslininkas, o pirmas... Ai, kaip daryti verslą, gerai. Matot, kaip gerai. Neišskirkit šito, gerai, palikit. Taigi, pirmas, tai yra mokėti daryti verslą. Tai yra mokėti suprasti, kaip jis vyksta, kaip jis funkcionuoja, kas tai yra. Antras, tai yra pačiam būti verslininku, tai yra įgyti tokią profesiją. Ir trečias, žinoti ir suprasti, kad iš tikrųjų, taip kaip dažnai mes manome ir kokie pas mus lūkesčiai, kad jeigu tai yra geras produktas, tai turi pirkti, nežinau, eilės tai žmonių, arba kaip Aistės atveju, kad va, man lietai vyksta, negi reikia laukti 5 metus, jinai to nežino. Ir tam reikia irgi praeiti tą pirmą, antrą punktą ir atsirasti trečiam. 3 žingsniai. Ir jau tai jums padės nuspręsti, ką daryti. Taigi, ačiū už klausimą, tiek iš manęs trumpai šiandien. Viskas, ačiū.